Įjungiam, baterija rodo ir paskui va šitaip neberodo baterijos. Neatpažino displėjus baterijos ir šitą problemą sprendžiam taip, įjungiam. Dabar jau atpažino, aišku, mes jau padarėm anksčiau, reikia va šitą spausti ilgai, daugiau kaip 8 sekundės. Atsiranda va šitas, tada einam su dešiniu mygtuku. Ne, su kairiu, ne, einam į priekį, dar kartą į priekį, dar kartą į priekį, ir dar kartą, ir dar kartą, kur surandam slaptažodžio vietą, PD, tada nustatom vienas. Su pliusu minusu nustatom, kad čia būtų 1,9 ir 1,9. Užfiksuojam ir viskas. O čia yra kas? Čia greitis. Čia didžiausias greitis irgi reikia nustatyti, kad būtų 25 mylios. Paskui pats išsijungi. Pats išsijungia ir dabar jau viskas yra gerai ir baterija atsiranda, atpažinta baterija. Ačiū, kad žiūrėjot.